Mielieji. Labas vakaras. Lietuvoje vyksta neįtikėtini dalykai. Į dienos šviesą lenda slapti vaizdo įrašai, skandalai ir liudijimai apie grumtynes, kuriuose dalyvauja net patys svarbiausi Lietuvos pareigūnai. Netrukus žiūrėkite. Ar tiesa, kad Seimo pirmininkas pakėlė ranką prieš bendrapartietį? Ten nežinau, ar jis jį pasmaugė truputėlį ar ne, bet toksai faktas buvo. Ar gali būti, kad per prezidento rinkimus buvo padirbta tūkstančiai parašų? Mes patys savo iniciatyvą tikrinti negalim. Eugenijaus Ostapenko atsiprašymas prieš visą Lietuvą. Tai vat nusprendžiau, kad nebevartosiu alkoholio, nes labai myliu savo panelę. Žinia, jog prieš mūsų šalies politikus gali būti panaudotas smurtas, vieno valstybės vadovų kabinete pribloškė visus parlamentarus. Priblokš ir jūs. Liudijimai iš pirmų lūpų. Kas per muštynės? Kurgi jos vyksta? Kas čia dabar pliekėsi? Pijokai sumakalavę alų su šnapsu? Ne. Kalbama apie grumtynes vykusią Seimo pirmininko vadovaujamos partijos būstiniai. Kaip sako liudininkai, Arūnas Valinskas vidurnaktį ketino sumušti Seimo narį Aleksandrą Sacharuką, o bendrapartietį Valdemarą Stančiką prismaugti kaklaraiščiu. Teko netyčia viena akim pamatyti, kaip besiginčydami tiesiog užvirė toksai ginčas ir mūsų Seimo pirmininkas paėmė jį už kaklaraiščio. Ar ten, nežinau, ar jis jį pasmaugė truputėlį ar ne, bet toksai faktas buvo. Grumtynes matė ne vienas žmogus. Žino ir kalba dauguma buvusių Valinsko bendrapartiečių. O svarbiausia – sekretorė. Juk žinot, kas viską geriausiai žino, mato ir girdi. Tai aišku, kad sekretorės. O tuo metu Valinsko partijos sekretore dirbo simpatingoji Jevgenija Rybakova. Ta vakarą, o tiksliau vidurnaktį, Jevgenija liko po darbo. Ir staiga, nelauktai ir netikėtai, atsitiko baisus dalykas. Alio? Supratau. Kas nutiko? Neleidžia rodyti reportažą. Ne, tikėkime, kad viskas bus gerai. Sensacingi liudijimai apie grumtynes Valinsko apartamentuose po trumpos pertraukėlės. Tęsime liudijimus apie grumtynes Valinsko kabinete. Toks precedento neturintis atvejis gali tapti pirmasis visoje 21 amžiaus Europoje. Lietuva. Lietuva. Tik dabar ima aiškėti tai, kas būtų buvę paslėpta, jei nenuožmus konfliktas Tautos prisikėlimo partijoje. Konfliktas, kuris pasibaigė grumtynėmis pačioje partijos būstinėje dalyvaujant Seimo pirmininkui. Mūsų Seimo pirmininkas paėmė jį už kaklaraiščio. Ar ten, nežinau, ar jis jį pasmaugė truputėlį ar ne, bet toksai faktas buvo. Ta lemtinga vakarą į Tautos prisikėlimo partijos būstinę, kaip tvirtina Seimo nariai, atvyko parlamentaras Aleksandras Sacharukas ir bendrapartietis Valdemaras Stančikas. Vyrai susiginčijo. Pirmoji Seimo pirmininko ataka buvo nukreipta prieš Sacharuką. Teigiama, jog Arūnas Valinskas mėgino įsakyti savo apsaugininkams sulaikyti Sacharuką, tačiau politikas pamojavo Seimo nario mandatu. Aleksandras Sacharukas tiesiog vos nebuvo užpultas ir po to pats turėjo aiškinti apsaugininkams Seimo pirmininko, kad jis vis dėlto yra Seimo narys ir jeigu jie bandys įsikišti į kažkokį konfliktą vidinį frakcijos, tai bus nei šis, nei tas. O matyt, buvo skatinami apsaugininkai kažkaip įsikišti. Sacharuko teigimu, apsaugos vyrai nepakėlė rankos prieš politiką dar ir dėl to, jog jis pats buvęs policijos darbuotojas. Tačiau Valdemarui Stančikui vizitas pas partijos vadovą baigėsi kur kas liūdniau. Sekretorė teigia, jog tą vakarą, tiksliau vidurnaktį, prisikėlimiečių būstinėje alkoholis liejosi laisvai. Todėl galimas daiktas, jog Seimo pirmininkas tą naktį galėjo būti gerokai įkalęs. Dėl blaivumo, tai nežinau, aš nieks nematavo, bet kadangi buvo prieš tai vartojamas alkoholis, tai matyt, kad ne visai blaivas. Kaip nutiko, jog aukščiausio rango politikas pakėlė ranką prieš savo kolegą, kuris šaltinių teigimu vėliau dėl užpuolimo kreipėsi į teismo medicinos ekspertus. Nenorėčiau komentuoti, nei patvirtinti, nei paneigti kažkaip, kadangi, čia yra, manau, tie dalykai, tikrai ne apie tai turėtų būti diskutuojama dabar. Nors politikams ir gėda kalbėti apie šį Valinsko išpuolį, jie pripažįsta, jog brolžudiškas karas prasidėjo po prezidento rinkimų. Tuomet buvo pažadėta, jog Vilkaitis ir Kazlauskas bus keičiami. Ministrų postai buvo pažadėti Laimontui Diniui ir Vytautui Krupovesui. Tačiau Arūno draugai netrukus sužinojo, kad vadas juos išdūrė.
skaudžiai išdūrė. Čia buvo jau tikrai pats vienas iš negražiausių Arūno Valinsko poelgių. Frakcijos buvo sprendimas, kad mes keičiam ministrus, bent jau vieną, ir buvo kandidatai, frakcijos nariai, kaip juos ten bevertintum, vis tiek tai buvo frakcijos sprendimas. Ir žinodamas tą sprendimą, Arūnas Valinskas nubėgo pas prezidentę ir nežinau, ką jie ten dviese kalbėjo, kaip jis pagrindė savo kaltinimus, bet po to, kaip žinome, gerbiama prezidentė padarė pareiškimą, kad geriau ir tokie nešaunus, bet bent jau nevagis. Jisai pasakė, kad aš esu deleguojamas kažkokiu man nežinomų verslo struktūrų į ministro postą, kad aš esu vagis, kad aš esu nepatikimas ir kad aš negaliu dirbti valstybė. Tai bent jau mane asmeniškai tokie, tai yra aišku šmeižtas ir vertina aišku kaip šmeižtą ir tokie žodžiai tikrai mane žeidžia. Išgirdę, jog kolegos išvadinti vagimis, o permainos ministrų kabinete neįvyko, Aleksandras Sacharukas ir Valdemaras Stančikas nurūko pas Valinską. 12 valandą nakties. Išgirdęs, jog jo partijos nariai reiškia nepasitenkinimą, Seimo pirmininkas ėmė elgtis su jais kaip su vergais, vasalais ir neįtikusiais tarnais. Iš tikrųjų, dalis mūsų žmonių nesugebėjo nubrėžti linijos nuo to, kas jie buvo iki rinkimų ir kas jie pasidarė po rinkimų. Tai, jog Arūnas Valinskas, Seimo pirmininkas Arūnas Valinskas sakė netiesą bendrapartiečiams ir nesilaikė savo žodžio, dar būtų pataisoma. Jei žinoma, jis būtų elgęsis su žmonėmis kaip su žmonėmis. Tačiau negana to, Valinskas negalėjo pakęsti prieštaraujančių ar jo neklausančių. Tokius kolegas jis plūsdavo pačiais baisiausiais necenzūriniais žodžiais. Tai elementarus rusiški keiksmažodžiai, tie patys, kuriuos, reiškia, tas kriminalinis pasaulis kartoja. Bet tai jis ar nafik sakydavo, ar... Ne, sakydavo rimtesnius keiksmažodžius, sakau, tos grinai, reiškia, blatnekų žargono keiksmažodžius. Ar dažnai keikdavosi? Deja, taip. O buvusią bendražygę kolego akivaizdoje išvadino tiesiog, atleiskit, žiurkę. Manau, kad pavadino iš meilės, nes mano katės vardas Žiurkė, jinai tokia miela pūkuota, tai gal tiesiog tie jausmai pratrūko tokie šilti ir geri. Viena priežasčių, dėl ko Arūnas Valinskas nelaikydavo žodžio už dantų, kaip mano kolegos, galėjo būti alkoholis. Nes brendžiukas, kaip sako liudininkai ir akcentuoja buvę Arūno televizijos kolegos, liejasi ir dabar. Prieš Seimo rinkimus, kadangi intensyvus darbas vyko, tai praktiškai kasdien rinkdavosi būstinėje ir Seimo pirmininkas dabartinis, ir visa taryba, tai yra Arūno Valinsko artima aplinka. Ir be abejo darbuotojų štabo vadovas, aš ir tiesiog tie, kurie savanoriavo, dar galėdavo kažkuom prisidėti prie bendro darbo. Na ir tie vakarėliai dažniausiai būdavo vakarais, tiesiog po sunkios darbo dienos, kai dar likdavo darbo, tai darbas buvo pratęsiamas posėdžių salėje prie brendžio buteliuko ir tęsdavosi kartais iki nakties. Yra tekę girdėti, kaip kiti žmonės yra ten savo nuomonę pasiunčiami toliau, ir negražiai, ir ten ir pažeminti taip prie svetimų žmonių, tai kultūros toka galbūt. Bet yra, pavyzdžiui, tekę pirkti vieną kartelį brendžio ir man, nes pas jį atvažiavo svečių, jis paprašė, kad aš nupirkčiau brendžio iš pirmo aukšto kavinės. Teko nubėgti ir nupirkti iš savo pinigėlių. Tačiau jei keiksmažodžiai švaistomasi partinėme lygmenyje, kolegės vadinamos žiurkėmis, bendrapartiečiai parazitais, o kai kurie smaugiami už kaklaraiščio, peržengiamos bet kokios padorumo ribos. Tuomet vieno iš valstybės vadovų elgesys tampa pavojingas ne tik jo artimiesiems. Vienas ministras mums pašnibždėjo, kad patarė Arūnui pasiskaityti spaudą ir susižinoti, kas dedasi pasaulyje. Mat po to, kai Daliai Grybauskaitei pagaliau pasisekė sušvelninti įtampą tarp Rusijos ir Lietuvos vežėjų, Arūnas Valinskas į vėją paleido frazę rusus prilygindamas piratams. Aš norėčiau, kad tai būtų sutvarkyta kaip galima greičiau, kaip ir ta problema su mūsų vežėjais prie Rusijos ir Latvijos sienos. Bet kol kas rusų kaip ir piratų veiksmai labai dažnai neprognozuojami. Citatos pabaiga. O kas bus, jei taip vieną rytą atsikėlęs Seimo pirmininkas sugalvos paskelbti karą Rusijai? Fantastika, bravo! Trūksta žodžių. Lietuva vėl nuskambės per pasaulį, kurios vadovai smaugia pavaldinius kaip prieš 1000 metų. Gėda. Štai kur tikrasis Lietuvos vardo paminėjimas. Sutvirtintas parašais.
Naujas skandalas Tautos prisikėlimo partijoje. Buvę jos nariai prabilo apie galimą parašų klastojimą per prezidento rinkimus. Neva tam, kad Arūnas Valinskas galėtų tapti kandidatu į prezidentus, buvo pasitelkti net su nusikalstamu pasauliu siejami asmenys. Matėsi, kad Arūnas Valinskas jau buvo praradęs visiškai visuomenės pasitikėjimą renkant parašus dėl prezidento ir tiesiog sunkiai labai sekėsi. Ten trūko kelioms dienoms likus gal kokį 5-6 tūkstančių parašų. Ir tiesiog manau, kad tuo momentu įsijungė ir šito, sakykime, Kauno rajono skyrius labai pasirodė aktyvus, daugybė tų parašų surinko ir tie skyriai, kurie, sakykime, dabar įvardėjami kaip tarsi siejami su Michalskio pavardė ir jo aplinkos žmonėm, būtent tie skyriai daugiausiai parašų ir pririnko. Tačiau ir to nepakako. Tada, pasak buvusių prisikėlimo partijos narių, artimiausiai Valinsko bendražygiai ėmė padirbinėti parašus. O tuo metu Arūnas Valinskas kuo ramiausiai skynė svogūnus savo paties įkurtos UAB TV Artas surengtoje auksinių svogūnų transliacijoje. Sakyk, ar tau labai reikėjo šitos garbės? Tu geriau prisimink, kaip mes kartu geriau. Buvę prisikėlimo partijos nariai teigia, kad iš viso galėjo būti suklastota apie 1000 parašų. Tam, kad neva padirbtų parašų niekas nepatikrintų, buvo sugalvota pasitraukti iš prezidentinių rinkimų. Matėsi, parašai teisingų kelių nebus surinkti, o reikėjo kažkaip išsivinioti iš tos dviprasmiškos situacijos ir tiesiog buvo priimtas sprendimas, kad matyt reikia nunešti daug, kad ir ne visai tinkamų parašų. Skaičius bus užfiksuotas, o po to Arūnas Valinskas pasakys, kad jis nenori dalyvauti rinkimuose, bet jau tada parašų niekas nebetikrins. Artimiausi Arūno Valinsko bendražygiai tikina, kad parašų padirbinėjimo skandalas – melas. Dėl parašų klastojimo mes turim savo nuomonę, nes parašus rinko kaip tik tie žmonės, kurie dabar to kaltina. Tai ar nebus čia iš anksto suplanuota provokacija įrašyti 1000 ir 2000 parašų, kad ateityje galima būtų tai pakelti viešumą? Šitoks šmeižtas jau peržengia, manyčiau, visas ribas. Neturiu ką komentuoti. Gal iš tikrųjų, jeigu pamatysiu tą įvardėjimą, man labai būtų įdomu pažiūrėti. Tikrai, ta prasme, rinkau parašus, surinkau ir už juos atsakau už tos, kurios pasirašiau. Vyriausioji rinkimų komisija kol kas jokio tyrimo dėl galimo parašų klastojimo pradėti neketina. Mes patys savo iniciatyvą tikrinti negalim. Pagal mūsų įstatymus baudžiamąją persekiojimą arba, reiškia, tyrimus, jeigu yra įtariama, kad padarytas nusikaltimas, gali pradėti į prokuratūrą. Pasak Zenono Vaigausko, daugiau nei 100 lapų parašams rinkti Tautos prisikėlimo partija rinkimų komisijai negrąžino. Visi kiti rinkimų lapai stropiai saugomi. Pavasarį jau buvo kilęs skandalas dėl to, kad neva už Valinską parašai buvo renkami pakišant lapus su Dalios Grybauskaitės pavardę. Tačiau šis skandalas greitai nurimo. Mes perdavėm partijai, jie įtikinėjo, kad šito tikrai nėra buvę ir kiek aš suprantu, tie asmenys, kurie to dalykų skundėsi, irgi nieko negalėjo įrodyti. Primename, jog už parašų klastojimą gresia bauda ir kalėjimas iki 3 metų. Žinai, man truputį neramu. Dėl kogi? Dėl to, kad atrodo suaugę vyrai, bet elgiasi kaip mokinukai padirbinėdami pažymius. Tai gal nelabai didelis tarp jų skirtumas? Na gal, bet tuomet atsiprašytų bent jau prieš visą klasę.